Tomas Delininkaitis po klajonių Turkijoje, Ukrainoje, Latvijoje ir Graikijoje sugrįžo rungtyniauti į Lietuvą, kai vasarą sukirto rankomis su Prienų Birštono Vytauto ekipa. Jį pasirinkti gimtosios šalies komandą paskatino šeima. Tas noras senai buvo kažkada tai grįžti į Lietuvą, vis tiek nu, namai, šeima, dukra jau pradėjo eiti į paruošimąją klasę, tą mokyklą. Taip niekaip neišėjo susidėliotas visus dalykus. Tai vyko taip, kaip įvyko ir nu, džiaugiuos, kad Prienuose priglaudė mane. Kadangi aš toks esu daugiau mėgėjęs pajokauti, tai va, to tokio lietuviško jumoro trūksta, nu, rūbiniai kažkaip tai va, pasilgsi to, tų jokelių tokių. Vis tiek, kad važiuoja, kai išvažiuoja į užsienį žaisti, tai yra skirtingų kultūrų, skirtingų šalių žmonės. Nelabai tą jumorą, ne visi supranta, taip kaip, pavyzdžiui, čia Lietuvoje būdamas. To daugiausiai ir pasigendi, nu, aišku, ir draugų, ir maisto. Pastaraisiais metais Delininkaitį persekiodavo ta pati problema. Jis sezoną pradėdavo neturėdamas darbo ir prie komandos prisijungdavo, kai artėdavo lemiamų kovų metas. Pasak krepšininko dėl to kalti ir žaidėjų atstovavę agentai. Aš visą laiką norėdavau pradėti sezoną, kaip ir visi pradeda nuo pat pradžių, ta pasiruošimo, stovyklos visokios ir taip toliau. Bet gavosi taip, kaip gavosi, kad nepavyko nei susirastos komandos, nei susitart su kažkom tai komandom. Tai teko daugiau užsiimti, ta, kaip aš jokaudavau, tą auklę su vaikais. Pas vieną būdo pilna pasiūlymų, bet nei vieno realaus, kai sakai jo, aš noriu tenai važiuoti, noriu tenai. Ir jis tada, tie pasiūlymai dinksta. Kitas išvis tylėdavo, nu, išvis nebūdavo. Tai aš kartais ir pats savo pajokaudavau, nežinau, kas yra geriau. Kai tau sako, kad yra pilna, bet realiai nėra, ar kai jų nėra ir nesako. Nu, tai nežinau, kas iš tos pusės geriau, bet tai buvo. Krepšininkas pastaruosius du sezonus praleidęs Graikijoje papasakojo apie situaciją ten. Klaipėdietis neslėpė, kad visų uždirbtų pinigų neatgavo iki šiol. Lyga nebloga, iš tikrųjų. Vėlgi, sakau, lyga priklauso nuo to, kiek komandos turi savo biudžete pinigų. Tai jeigu jos turi ten daugiau, tai automatiškai jie gali pasikviesti geresnių žaidėjus, stipresnių žaidėjus. Ir to pasekoje ir ta lyga jinai būna sustiprėjus. O jeigu nėra pinigėlių, tai nieko ten neišgimdysi. Man patiko tenai, nieko blogo negaliu pasakyti. Kaip su pinigais atgavo savo uždirbtus pinigus? Jau beveik liko nedaug, bet ačiū Dievui atsiskaitinėja. Ten tas visas eskaluojamas dalykas, tai faktas, visi šneka, krizė, bet aš asmeniškai tai tos krizės kaip ir nepastebėjau, nes, nu, sakau, teko man ir pačiuose Atėnuose žaisti AEK ir praeitais metais Kretoj. Aišku, Kretoj tai ten labai daug turistų yra, tai ten tie visi restoranai, visi prekybos centrai ten lūšta, ten nėra vietos, kur atsisės, bet teko būti ir tuose pagyventi Atėnuose, tai, sakau, irgi restoranai pilni, prekybos centrai pilni. Aš tos, kaip pasakytos, krizės tokios kaip ir nemačiau ir nepajaučiau, nes, sakau, jeigu aš taip įsivaizduoju, kas yra krizė, kai nėra pinigų, tai žmogus tada jisai neina kažkur, tai nesėdi restoranuose, neleidžia pinigų, kažkur tai taupo, nu, nes jų nėra. Delininkaitis daug metų praleidęs svetur, iš vietinių nemažai išmoko. Lietuvis sužavėjo ispanų ramybę ir neskubėjimas. Tai jis nori pritaikyti savo gyvenime. Man patiko, kai Ispanijoje žaidžiau. Aišku, šiek tiek pradžioje ezindo, bet iš kitos pusės pagalvodavau, gal ir gerai, kad taip žmonės gyvena, nes jie niekur neskuba. Pas juos viskas, manjana, tas rytoj, ten jie per galvą nepersiveris, daleiskim, kaip mes lietuviai, ne, ten kažkokie darbininkai yra, kai noris kuo daugiau paimti klientų, kad kuo daugiau uždirbtum tų pinigų. O ten ne, jie tenai turi, kaip pavyzdys, kokius 5 klientus ir jau 6 jiems. Tai iš vienos pusės pradžioje erzindavo labai, bet po to galvodavau, gal ir teisingai, žmonės niekur neskuba, jie atsipalaidavė, viskas ramu, nėra streso jokio. Na, viskas rytoj. Na. Tai gal iš šito dalyko norėčiau tokio daugiau į savo gyvenimą tokį įnešti, kad, nu, nes aš toksai daugiau lekintis, skubantis esu, bėgantis, viskas man. Tai va, gal norėčiau iš tikrųjų va, to tokio pasisemti, tokio ramumo, kad neskubėti, nu, viskas, kad rytoj ateitų. 34 krepšininkas per savo karjerą iškovojo ir skambių pergalių. Tapo Europos taurės laimėtojų, LKL čempionu, o su Lietuvos rinktine laimėjo sidabro bei bronzos medalius. Vis dėlto gynėjas mano, jog neįgyvendino nemažai svajonių. Aš esu maksimalistas, aš tikrai neįgyvendinau
daug dalykų. Iš tikrųjų ir norėjosi to aukso Europos čempionate. Aišku, pasaulio čempionate gavos taip, kaip gavosi, tai manau, ta trečia vieta, kaip mumis ten visi nurašinėjo, su kokia komanda mes išvažiavom, tai mes ten, manau, iššokom aukščiau bambus ir kovėmės, kur, sakau, niekas mumis netikėjo. Klubuose, tai aišku, norėjusi ir Eurolygos čempiono taurės tas ir daug, aišku, norėjusi, daug yra dalykų neįgyvendintų tokių, kur, nu, bet tai yra gyvenimas. Ne visą laiką sekasi. Tomo Delininkaitė aplankydavo ir mintis apie karjeros pabaigą, bet dabar jos užklumpa rečiau. Žaidėjas jaučiasi gerai, yra pailsėjęs ir kupinas energijos toliau rungtyniauti. Anksčiau dažniau galvodau, bet kadangi, nežinau, galbūt susidėdavo taip, kad tos rinktinės vasarą tu dirbi, po to važiuoji į klubą ir to polso tokio nėra. Ir būdavo, užeidavo, kad gal jau reikėtų pakabinti tos batelius kažkur tai, na, padėti. Bet aš kai pradėjau tos visus sezonus nuo lapkričio kažkur tai mėnesio, taip, mano kūnas buvo palisėjęs, įsilisėjęs ir aš, man vėl atėjo tas toksai noras žaisti tą krepšinį. Nesakau, būdavo vasaros visos tos parduotos vadinamosios. Aišku, tai buvo malonus dalykas, nes atstovauti savo šalį, tai yra didžiulė garbė ir ten neburbėdavai, kad tai kviesdavo. Bet taip iš kitos pusės pažiūrėjus, tai, nu, kūnui reikalingas poilsis ir su metais vis jo reikia daugiau. Sekite Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.